Taigi sveiki visi, su jumis sveikinusi aš Baklėjus ir šiandieną aš darysiu dar vieną tier listą ir šiandienas tier listas bus antra dalis į dar kažkada mano darytą tier listą, maždaug gal prieš metus laiko. Ir šiandieną aš šitame tier liste, kurį jūs netrukus matysite, aš jame rankinsiu visokius Lietuvos editorius, kurie yra kilę iš Lietuvos. Tai šitam tier liste mes turėsime tokius gerus editorius kaip Svepla, Justuką ir dar daugiau nuostabių editorių. Tai labai tikiuosi, kad jums patiks šis video, nepamirškite paspausti laiką ir subscribe, jeigu jums jis patiks. Ir jo, manau, nieko nelaukia, galime keliauti į patį video. Adijos. Taigi, kaip matote, aš jau esu pasiruošę šį tier listą. Mes turime lygiai tokius pačius tierus kaip ir praeitame tier liste. Lietuvos garbė, netoli iki garbės, neblogas, irgi neblogas, bet yra kur patobulėti ir D. Į šitą mes nekreipsim dėmesio, čia yra tiesiog D. Ir jo, ir čia mes turime visokius editorius kilusius iš Lietuvos. Ir jo, ir manau, nieko nelaukia, galime keliauti į patį video. Tai turime Flauzį, pirmą editorių. Tai jo, Flauzį aš manau galėčiau įdėti į netoli iki garbės arba neblogas kategoriją. Man jo editai žiauriai patinka. By the way, aš nesu profesionalus editorius, tai dėl to aš juos editus rankinsiu tiesiog pagal save. Aš neįsivaizduoju, ką reiškia visokie presetai, velocity, tie visokie dalykai, žodžiu. Tik editoriai išmano apie tuos dalykus. Ir to be honest, tai šitas tier listas, aš nemanau, kad jūs galite juo pasitikėti, nes čia bus tik mano nuomonė ir turbūt mano vienintelė tokia nuomonė ir bus. Anyway, atsiprašau, kad taip ilgai kalbėjau. Flauzį aš įdėsiu į netoli iki garbės, man jo editai nesveikai, jeigu tiesą sakant patinka. Pastaruoju metu jie negauna tiek daug laikų, kiek anksčiau gaudavo, tai aš labai užjaučiu Flauzį dėl to, jis nemeluosi felofino. Ta patį ir aš padariau, dėja. Bet anyway, keliaukime į Uniką. Fun fact, jeigu matėte Uniko naują preview, jisai vadinasi Narkos, man atrodo, jo yra pin tweetas, nesveikai geras editas. Unikas yra tarp kitko man editinės, aš jį iš karto įdėsiu, to be honest, Lietuvos garbė. Ta prasme, absoliutus OG, nesveikai geras editorius. Mano vienas mėgstamiausių editorių Lietuvoje, absoliučiai iš visų laikų. Anyway, Justukas, kur aš dar galiu jį įdėti, čia Justukas. Justukas nesveikai underrated, tai jeigu jūs jo nežinot, aš labai nenustepsiu, bet jeigu jūs jį žinot ir nededat į Lietuvos garbę, aš nežinau, ką jūs darote. Tai yra Lietuvos garbė ir niekas daugiau. Toliau turime Roksą ir Roksas, to be honest, man žiauriai patinka. Jisai neseniai pradėjo daryti visokius Valoranto editus ir taip toliau. Tai aš manau, jį galėčiau įdėti į netoli iki garbės teritoriją. Man žiauriai patinka jo editai visokie, tai manau, įdėsiu į netoli iki garbės. Manau, jam tikrai nemažai, tai yra nemažai, o labai mažai trūksta iki Lietuvos garbės. Atsiprašau, kad žodžius sumaišiau. Anyway, 10PQ, aš apie 10PQ labai daug nešnekėsiu. Apelsinas 123, absoliutus gautas, Lietuvos garbė. Ir toliau mes keliausime į labiau underrated editorių, kas yra FX Hyper. Jis neseniai, bent jau Meko man sakė, kad neseniai movino iš Photoshopo į visokius editus video ir taip toliau. Ir dabar ant ekrano jūs turbūt, aš tikiuosi, kad Svarmas įdės, dabar jūs turbūt matote jo vieną iš editų ir realiai vien dėl to aš privalau jį įdėti į Lietuvos garbė, čiuvakas yra tiesiog insane. Daugelis jo neskaitytų kaip lietuva, aš jeigu tiesą sakant nelabai jį skaitau kaip lietuvi, nes jo, visi tweetai yra angliški ir taip toliau. Tai jo, bet vis tiek jį įdėsiu, nes jis kaip ir kilęs iš Lietuvos, tai jo, manau galiu įdėti jį ten. Ir toliau mes turime Erodį, žmogų, kuris man žiauriai padeda su visokiais džimo reikalais ir taip toliau. Anyway, aš jį manau galiu įdėti arba į netoli iki garbės teritoriją, arba į Lietuvos garbę. Jeigu jis vis dar gana dažnai uploadintų editus, aš manau jį galėčiau dėti į Lietuvos garbę, bet kadangi jis labai retai įkelinėja visokius editus, aš jį įdėsiu dėl to į netoli iki garbės. Galėčiau to be honest įkelti jį į net ir neblogas kategoriją. Bet jis manau gali būti šiek tiek geresnis negu neblogas. Ir toliau mes turime mano gerą draugą Ignazą. Aš nežinau, ar jisai iš vis mane laiko draugu, bet aš jį manau įdėsiu į Lietuvos garbę. Jis highlightų needitina. Jis bent jau yra bandęs highlightus editinti, bet jis ne dėl to labiausiai žinomas. Jis absoliučiai jis apskritai yra žinomas dėl to, nes jis yra content creatorius. Kaip ir aš. Tai jo, mes kaip ir broliai galima sakyti. Tačiau
kodėl aš jį įdėjau į Lietuvos garbę ir kodėl aš jį iš vis skaitau kaip editorių, nes visų pirma, jis manęs paprašė, kad aš jį įdėčiau, bet visų antra, jo editai yra absoliučiai insane, jisai highlightų needitina, bet jo content editai tokie insane yra. Ir vien dėl to aš jį įdėsiu į Lietuvos garbę. Man jo editai yra tiesiog tokie juicy, kad wow, juicy. Turime bomberį. Aš manau, jį įdėsiu į neblogas kategoriją. Nors, jeigu tiesą sakant, jis galėtų būti net ir galbūt netoli iki garbės. Bet manau, jį įdėsiu į neblogas kategoriją, nes editina jisai, man atrodo, ant DaVinci Resolve. Jeigu neklystu, jisai kažką bando su Adobe Effects. Kažkokia ten kita programa, aš net pamiršau, kaip jinai vadinasi. Bet jo, manau, galiu jį įdėti į neblogas kategoriją, tačiau jeigu būtų tokia kategorija neblogas, bet tuoj bus netoli iki garbės, manau, įdėčiau jį į tą kategoriją. Ir toliau mes turime Svarmą, tarp kitko žmogų, kuris editina šį video, tai labai tau dėkoju Svarmai už tai, kad editini šį video, labai tau didelis ačiū. Svarmas, to be honest, yra mano G. Aš, jeigu būčiau žiauriai bias, įdėčiau jį į Lietuvos garbę ir, to be honest, man ir norisi jį įdėti į Lietuvos garbę, bet žinau, kad žiauriai daug heito už tai gaučiau. Tai įdėsiu, manau, jį netoli iki garbės teritoriją. Nes, to be honest, šitie editoriai, vat Unikas, Justukas, TenPQ, Hyperis, Ignaza, jie maždaug yra OG, jie žiauriai daug išmano apie editinimą, o Svarmas yra gana naujas, bent jau už to, ką aš žinau, jis editinį nepradėjo ant tiek senai kaip šie editoriai. Tai jo, Svarmai, prašau, neįsižeisk, tu ir taip esi insane editorius, prieš tave turiu nieko blogo, bet anyway, keliaukime į kitą editorių, ir kitas editorius yra Svegazas. Svegazą aš manau galiu įdėti į neblogas kategoriją, tačiau prašau manęs išklausykit kodėl. Aš žinau, daug kas nebus linksmi dėl to, kodėl aš jį įdedu į neblogas kategoriją, bet aš jį čia dedu dėl to, nes jisai editus labai dabar retai daro ir aš neprisimenu, kada jo paskutinis editas buvo, tai dėl to aš jį įdėsiu į neblogas kategoriją, jis tiesiog labai retai jos daro. Ir jeigu tiesą sakant, aš dėl to erodį čia ir įdėsiu, atsiprašau visiems, kuriuos aš įdėjau čia jūs dėl to, bet tiesiog jūs gana retai daro tuos editus ir dėl to aš manau, jūs galiu įdėti į neblogas kategoriją. Aš daug nieko prieš jūsų editus neturiu, tai prašau labai nepykit ir nesiųskit man jokių death threatų ir taip toliau, atsiprašau labai. Ir toliau mes turime Sveplą, Lootboy Sveplą. Jį rekrūtino Lootboyus kaip editorių. Manau, tai yra absoliučiai gana. Ką aš galiu paaiškinti apie jį, čuvako editai yra tiesiog insane. Viskas, ką aš galiu padaryti, tai tiesiog jį įdėti į Lietuvos garbę ir pasakyti labai daug gražių žodelių apie Sveplą. Tai jo. Ir jo, šitas video buvo gana trumpas, tai atsiprašau dėl to, to be honest, man reikėjo, aš taip pat esu labai daug neblogų video idėjų pasiruošęs, tačiau vis patingiu jas nufilmuoti, tai labai atsiprašau dėl to. Bet jo, čia yra manau galutinis tier listas, Lietuvos editorių tier listas. Esu labai linksmas, kad nieko neteko įdėti į irgi neblogas, bet yra kur patobulėti kategoriją. Tai jo, to be honest, Bomberį galbūt čia galėčiau įdėti, bet vis tiek manau, kad jisai jau išaugo iš šito irgi neblogas, bet yra kur patobulėti kategorijos. Ir dabar jau yra neblogas kategorijoje, jis žiauriai, man atrodo, stengiasi grindinti ir aš jį labai dėl to respektinu ir labai noriu, kad jam editinimuose pasistengtų. Atsiprašau labai, kad taip nesiseka man su žodžiais. Anyway, labai tikiuosi, kad jam su editinimu labai pasiseks ir kad jis nesustos grindinti ir kad jis taps vienu geriausių editorių Lietuvoje. Let's go. Taigi labai tikiuosi, kad jums patiko šis video. Šis video, kaip ir jau ir minėjau, buvo šiek tiek trumpesnis, tai labai atsiprašau dėl to. Tačiau prisiekiu, ateina kiti video, tai jie bus tikrai ilgesni ir daug įdomesni.